Koks gražus rytas, atsibudom, žodžiu, čia suvažiavę net 4 kemperiai. Einam šunės. Nu puiku, paskutinė nakvynė Vokietijai, paskui jau grįžtant kažkur tai nakvosim. Dabar važiuosim jau į kitą šalį, į Slovėniją. Pamatėm Bavarijos jūrą. Nu gražu, labai gražu, didelis jisai yra. Mums ten matėsi vakar ne viskas. Fantastiška vieta, fantastinis miestelis. Ir nebrangiai tik kainuoja dieną stovėti, jeigu irgi ten ne kosmosas tikrai. Tie miesteliai tokie gražus. Eina savo Bavarija, kokia graži. Bet taip pat mes norime išlikti. Išeina visas narvas, išeina jau iš vietos. Šunės jums patogu, vaikšto ant stalo. Dabar taip, ant stalo jos sėdi. Ir sėdėti jums geriau matosi taip, ne? Negerai, nesaugiai, nepritvirtinta, bet nu ką daryti? Šunės, ką daro ten pro langą žiūrit? Einu taisyt. Tęsėme mūsų kelionę toliau. Dabar važiuojame Austriją. Dar neįpusėjom, bet jau keliaujam greitkeliu A10. Oras puikus, nuotaika gera, vaizdai gražus. Ką galima būtų pasakyti. Važiuojame per Austriją šiuo metu ir laikomės krypties į Slovėniją. Šiuo metu Slovėnijoje esam nužiūrėję tokį kemperių aikštelę prie Bled ežero. Labai seniai planavom visą laiką, kiek važinėdavom į Kroatiją, bet vis dėl laiko stokos neišeidavo. Dabar mūsų laikas mums leidžia. Mes važiuosime toliau, mes nepasiliksime Slovėnijoje, bet turime kaip tik vieną laisvą parą, nakvynę, tai nutarėm būtent ją praleisti prie Bled ežero. Kemperio aikštelė ten yra tolėliau pačiam mieste, bet turėsim gerą progą pasivaikščioti. Paprasčiausiai svarbu, kad nelytų tik tai. Nu, nors jau smarkiai nelytų, kad galėtumėm ten aplink tą ežeriuką apeiti, ikonišką ežerą, pafotografuoti ir šiaip pasimėgaut vaizdais. Kažkaip pagalvojom, jeigu mes keliautumėm, pavyzdžiui, turėtumėm ilgą kelionę tenais mėnesiais. Nu, šiuo metu mūsų atostogos yra lygiai mėnuo, yra 4 savaitės. Ir negalėtų visas 4 savaitės padaryti mokamą nakvynę. Mes ten kažkur tai mokėsim, kažkur tai nemokėsim, bet tai būtų žiauriai brangu. Aišku, bet kas keliauja, pavyzdžiui, ten keliem mėnesiam išvažiuoja, ten metam, pusei metų, tai be abejo reikia ieškoti tų nemokamų, todėl kad, nu, iš tiesų brangu. Vandens dabar praktiškai galima ir nupilt viską, ir įsipilt galima. Ir nemokamai Vokietijoje dažniausiai 100 litrų 1 euras. Nėra tai tikrai brangu, geriamas vanduo. Ir visas tas servisas nėra brangus, taip kad išsisukti galima. Labiausiai Vokietijoje man patinka tos žaliai aplikacijoje paminėtos vietos, kur tu gali ir legaliai, ir nemokamai stovėti, nes jeigu sustosi paprastoje aikštelėje, kažkaip baugoka, kad viskas net važiuotų, nepradėtų ten neužtaisytų koncertų, kada tu neišsimiegosi. O žalia jinai jau kaip ir kemperistų, tai vietiniai žmonės turbūt gerbia tas vietas ir netrukdo kemperistam miegoti. Taip, dabar pirmasis tunelis. Tuneliai visiškai kitokie. Offenauer tunel. Gražu su šviesytėm. Žodžiu, turime tokį rūpestį vieną, nes neradome pakeliui niekur šunims liemenių. Ir kažkaip tai jos gal net ir nelips į tą vandenį, bet jeigu bandysim su sapu plaukti, tai šunis turi būti tikrai su liemenėm. Kažkaip gali jos labai smarkiai išsigąsti, jeigu įkris be liemenių vandenį. Na, žodžiu, ieškam dabar prekybos centro, pakeliui suradom tokį pavadinimą, nepamenu, kaip jis vadinasi, nu, bet, žodžiu, reikės užeiti jį pasižiūrėti, gal ten bus
turbūt kažkur arčiau vandens, arčiau jūros ir tos liemenės atsiras. Nors tiesą pasakius, Norvegijoje jų labai daug, bet aš čia netikėtai tą pirkinį padarėm, tai nepasirūpinom liemenėm iš anksto. Nu dabar aplankysim Austrijos gyvūnų parduotuvę, ne? Jo, įdomu apsidaryti. Kaip bus kitaip. Vokietijoje tai nelabai mums patiko. Imam šitą geltoną. Gerai, turim vieną didelį, vieną mažą. Matai pavadžiai. Ir čia atsisėdė. Tai gera, man atrodo. Benas, šitą. Tai yra 20 kg, kiam 2, šiam 6, jo, čia ta juosta. Tik viena? Taip, Benai, žiūrėk, daug viena. Gerai. O tai ką neužsideda? Nu nesueina, apimtis yra didesnė kelias. Eina. Kamoliukai. Eina. Kamoliukai. Gerai, kamoliukai. Ko reikėjo šuniui labiausiai? Cypiančio kamoliuko. Geriausias žaislas. Lūnai tai netaip rūpi, bet belai tai čia yra viskas. Viskas. Čia nuo kamoliukas. Belas kamoliukas. Pati numečiau, pati paėmiau teisingai. Kol darau kavą, laukiu Vidas nuėjo antros liemenės paieškoti. Va, pastebėjau, kaip namuose, taip ir kemperėje. Matosi langas, turi matytis, koks jis yra pas mus apuostytas. Nosyčių. Va čia va tokie stiklai visą laiką tik paėmė šunį trumpam. Vido gal nelabai, bet ne, Vidas tai jo nepaima jau. O čia namuose nespėjau langų valytas pats ir kemperė. Ištisai reikia valyti langus. Dabar mokėsim 14 eurų už įvažiavimą į tunelį. O čia. Atsidaro vartai. Sumokėjom 14 eurų 50 centų. Ir dabar važiuojam į šitą tunelį. Kažkoks čia pravažiavimas. Nebuvau pasiruošus tam, bet koks skirtumas. Važiuosime dabar į tunelį, už kurį jau sumokėjome 14,50. Vienas iš tų mokamų tunelio. Bet kadangi mes skubam, norim ilgiau pabūti prie ežero, tai mes aplinkiniais keliais nevažiuojam, o važiuojam per tunelį. Taip sutaupysime laiko. Nupirko ir antrą liemenę, kaip šauniai. Tuoj. Kur Bela yra? Yra. Sėdėkit, pamatuosim, tuos esat galima pakeisti. Palauk. Kas čia? Žiūrim, pamatuojam, kur matuojam? Kur laukia jinai? Nu, mačiau, kas čia yra. Čia įsega daug Bela, tada čia įkišiu. Čia atrodo mažesnė. Šitą biškę, ne? Žiūrim, ar eisim pakeisti? Palauk, nebijok! Gerai, čia paėm, kiek kainuoja? 24 eurai, čia kita firma, jinai pigesnė. Lūna, gal tu eik iš ten einu, kokią nesąmonę čia. Žiūrėk. Užsiseks, užsisega. Nu va. Ir čia užsisega gerai. Valio! Varom toliau. Viskas. Va, toksai įvažiavimas yra prie ežero bled.
Gražu, labai gražu. Aišku, dabar yra savaitgalis, šiandien penktadienis. Judėjimas ko gero intensyvesnis dėl to. Nu va, atvažiavome į Blet miestelį. Nu, man tas pavadinimas. Žodžiu, atvažiavom, čia yra kemperių aikštelė vienintelė. Parašyta 35 parkavimo vietos. Gali būt, kad taip ir yra iš tikrųjų. Bet ten yra mokėjimo automatas, taip? Tai kortelė niekaip. Bandėm visaip, o paskui ten atėjo žmonės pasakė, ne, tik cash. Tai va, visa laimė, kad turėjom 40 eurų. Todėl, kad nebesinorėjo. Čia nelabai ką surasi prie šitą ežerą, nemokamai nieko nėra. Yra tik brangesnis kempingas. Taigi mums labai vietos kelios buvo laisvos. Labai jau mums čia norėjosi atvažiuoti, būtent čia. Ir vat pasisekė dar, yra gal kokios likusios 2-3 vietos, tik tai iš 35 laisvos. Taigi mes dabar labai karšta, tuoj mes čia įsikursim. Pabandysim dabar mes ką padaryti, ką nusipirkom tą kondicionierių tokį kinietišką su vandeniu. Tai mes vat jį nuo elektros pajungsim. Tarp kitko, 40 eurų, tai čia viskas įskaičiuota. Ir vanduo, nupilimas ir elektra. Jungsim tai viską, valgysim ir eisim prie ežero. Išbandysim dabar. Namuose pabandėm, veikia. Žiūrėsim, uždaryta erdvė. Neatidarom, neverta atidarinėt langų, nes laukia dar karščiau. Bet mes ką čia turim laidą. Ir mums dabar reikia ko? Kažko. Čia nežinau nuo ko. Čia yra vanduo. Mes čia įpilsime vandens. Nu, tai aš jau pajungiu. Vandenuko. O kiek čia reikia pilt? To vandenuko. Nu, įdomu, ar čia bus efektyvus ar ne. Nu, dabar daug nepilsiu vandens. Nors ne, reikia iš karto daug. Lūna gale pasideda viskas. Lūna. Slėpies, ar ne? Kas šitą buvo, ką? Čia karšta, eikis čia. Pasieks, mums reikia žiūrėti, kad... Ai, dar yra ten, bet matai valgyti. O čia, jeigu statysi, va, jeigu čia statysi, tai čia geriausia. Čia, jisai netgi va čia gali stovėti ant šalia. Ne, čia nestabilu. Nestabilu. Nu, va taip. O, žiūrėk, iš karto pasijuto. Va, žiūrėk, duoda. Nu, bent jau Lūnai čia gerai. Lūna, eik iš ten, žiūrėk, kaip čia vėsų, kaip gerai. O, aš šitas. Ai, čia. Nu, bet man atrodo... Bet tai jaučiasi kaip, eik tu savo. Bet vandens tai daug jisai varo. Va. Dar dėk. Va, galingiausias. Tik kad aš va šitą reikia pasižiūrėti, ką jisai reiškia, tas ženkliukas. Bet toksai, va, jaučiasi iš karto. Su tokia neturim, nes mums, kaip sakyt, neapsimoka dėl vieno pabuvimo, dėl vienų atostogų montuoti tą tokį kondicionierių. Kol kas susilaikom nuo to. Yra? Elektra. Yra? Ne, man atrodo, čia turi ženkliuks, o ne užsidėk. Man atrodo, tą bilietą reikia prikišti tenais. A, tai paimk visai priekį. Gerai. Kemperiai atvažiuoja vieni po kitą. Gerai laiku mes atvažiavom čia. Nu va, turėtų dabar jau būti elektra pas mus. Dabar pavalgysim ir eisim šitą žymųjį ežerą. Ikonišką. Ir parodysim. Einame mes per šitą miestelį link Blet ežero. Ir labai smagu, kad pagaliau radom pavėsį. Tai einam tokia medžių laja, mūsų uždengia. Iš karto mums smagiau. Bela su Lūna kol kas laikos.
Bet aišku, jom šokas. Čia didžiausias karštis, kokį jos yra patyrusios. Štai matosi šitas ežeras, link kurio mes ir einam. Čia yra pats centras. Tai įmoklė Bled ežerą. Ir štai kokia ten matosi pilis. Mes einam dabar fotografuoti šitą bažnyčią, kuri randasi saloje. Ten yra geriausias taškas fotografavimui, kai buvo pažymėta žemėlapyje. Mes dabar ir einam link jo. Visą laiką mus lydi šitas gražus vaizdas. Po dešinę pusę šitą bažnyčią saloje. Jinai nufotografuota visur, kur tik įmanoma. Fotografai yra pridėję šitų nuotraukų. Ir iš drono skrydžio. Čia yra visur fotografiniai taškai. Žvejas, jis ant karpių. Tikriausiai, aš nesu žvejys, bet pagal meškerės ir tai, ką jis daro, esu matęs, kad čia karpių žvejybai. Šitaip daro, mėto tos kažkokius pašarinius kamolius. Čia tikriausiai yra dideli karpiai pagal viską. Koks medinis takelis eina pagal šitą ežerą iš pietinės pusės. Ir čia turim kokį vaizdelį. Čia dar gražesnis. Visai einam ir vis gražiau atrodo šitą bažnyčią saloj. Prieš mus yra pats geriausias taškas, iš kurio yra fotografuojama šitą bažnyčią, kuri randasi saloje. Visi pasaulio fotografai yra jau išfotografavę kiek įmanoma šitą bažnyčią ant Bled ežero. Štai dabar rodau. Jo, mes praėjom ten, kur dar nebuvome, ežero vienas ruožas buvo toks trumpas ir mes jį aplankėm, dabar jau kaip tik atvėso. Tai jau pats tas pasivaikščiot, bet koks yra čia naktinis gyvenimas, pastebėjau. Čia yra tiek žmonių, tiek restoranų, viešbučių, apartamentų. Ir tarp kitko čia yra labai daug jaunimo. Labai daug, čia didelė, gal 50% yra jaunimo, o visa kita yra. Kiek kaip mes? Nu, įvairiausių, bet šiaip tai sakyčiau, čia daugiau jaunimo miestas yra. Šiandien tiek. Pamatėme pagaliau ežerą, kurį seniai planavom pamatyti, nes turėjom vieną dieną laisvą. Mes patenkinti pavargę, apėjom 7 kilometrus aplink ežerą. Bet vis tiek esam patenkinti, kad čia buvom. Smagumėlis čia praleisti būtų ir daugiau dienų, pasiimti maudymosi kostiumėlius, pagulėti paplūdimy. Čia yra iš tikrųjų pasaka. Čia bent jau vieną kartą verta atvažiuoti. Man atrodo, kad čia slovėnų yra pagrindinis, kaip sakyt, poilsio kurortas, ko gero, jeigu tai yra ne jūra. Bet šitas ežeras tai tikrai padarė gerą įspūdį visą aplinką. Taip, kad šiandien tiek. Einame į kemperį jau ilsėtis, rytoj anksti išvažiuojam į kitą vietą, bet apie tai jau žiūrėkite kitame mūsų vloge. O šiaip nepamirškite palaikinti, jeigu jums patiko ežeras ir apskritai, ką mes darome. Oi. Ir iki rytojus. Iki. Taip, kad dabar pajudėsime į Kroatijos pusę. Parašiau į kempingą, kad truputėlį vėluojam, buvom pranešę laiką. Ir va tvartai atsidaro.